Sveiki, su jumis Andrius Pauliukevičius. Kai kalbame apie riebalų deginimą, vienas iš dažnesnių klausimų yra, kaip sudeginti riebalus nuo vienos arba kitos probleminės zonos, ko iš esmės negalima padaryti, nes nėra tokio dalyko kaip lokalus riebalų deginimas, yra nėra tokio dalyko efektyvaus kaip riebalų deginimas pasirinktoje vietoje, dėl to, kad organizmas riebalus kaupia ir degina visur. Taip, tam tikros vietos yra probleminės, kuriuose riebalų gali kauptis daugiau. Kitas atviršinis klausimas gali būti, kuris skamba iš moterų pusės, ką daryti, kad treniruojantis arba laikantis dietos nemažėtų krūtinė. Kodėl jo šito klausimo klausia? Dėl to, kad moters krūtinė, žiūrint iš vidaus išorę, yra nedidelis krūtinės raumuo. Kodėl nedidelis? Dėl to, kad moteris apskritai turi nedidelę raumenų masę, tada pieno liauka ir riebalų sluoksnis. Labai retai būna, kad moteris turi didelę krūtinę dėl to, kad yra didelė pieno liauka. Tiesiog, jeigu kalbant apie didelės krūtinės, tokių krūtinių yra mažesnė dalis. Dažnas iki būna krūtinė didesnė dėl to, kad yra didesnis riebalų sluoksnis. Jeigu jūs pradedate treniruotis, jūsų treniruotės nėra tokios dažnos ir tokios ilgos ir tokios sunkios, kad jų metu sudegintumėte labai daug kalorijų, tada tas svarbu, ar paveiks krūtinės dydį ir krūtinės formą. Krūtinės forma treniruočių pagalba vargi pagerės dėl to, kad treniruotės pratimai veikia krūtinės raumenį, kuris yra nedidelis. Elementariai dėl to, kaip sakiau, dėl to, kad moteris turi nedidelę raumenų masę, bet pratimai neveikia pieno liaukos, nes tai nėra raumuo ir neveikia riebalų sluoksnio, nes tai irgi nėra raumuo. Krūtinė paprastai mažėja, ženkliau mažėja, jeigu moteris laikosi dietos ir meta kūno svorį. Sumažėjus bendram kūno svoriui ir bendram riebalų sluoksniui natūraliai ir neišvengiamai sumažėja ir krūtinė. Ką galima šituo klausimu padaryti? Ar galima kažką šituo klausimu padaryti? Tiesą sakant, dėja, bet nieko negalima, nes jeigu būtų įmanoma šitą dalyką kažkaip išspręsti, jeigu būtų įmanoma kažkaip specifiškai maitintis arba treniruotis, tai profesionalios bikini kategorijos sportininkės tą dalyką žinotų ir jos tą darytų. Jeigu jos to dalyko nežino ir nedaro ir negali padaryti, tai taip yra dėl to, kad neįmanoma to padaryti ir dėl to didžioji dalis, absoliučiai didžioji dalis, su gero daugiau negu 90% bikini profesionalių daro kurtų implantus. Kokia mano nuomonė apie tai? Mano nuomonė gerai yra apie tai, jeigu moteriai tai gražu ir patogu, tai ir mum yra gražu ir patogu. Bet reikalas yra tas, kad dėja, bet mažinant riebalų sluoksnį bendrą, sumažėja ir krūtinė. Kodėl? Dėl to, kad krūtinė yra pieno liauka ir riebalų sluoksnis. Ačiū, kad žiūrėjote, atleiskite, kad šį kartą naujienos liūdnos.